laivę, čia pagalanimas. Nu. Nu, nu, nu. Kažkaip vaikystėje atrodė jis ahujens man filmas, dabar kažkad neseniai žiūrėjau, bet atrodo tups visiškai. Man tai toks Power Rangers biškį primena. Nu. Tokiam panašiam labai stiliui. Yeah. Anime manga tai šlikščiai maloniai susižiūri. Nu, neskaitant, tai iš tų kostiumų, tų monstrų, kai transformuojasi, žudasi, ten tai šlikščiai maloniai susižiūri, bet vis tiek, nu, tie kostiumai tokie, come on. Nu, sako, vaikystė atrodė, oi, tu, nu, kokie kostiumai, fans, bizė, tavo pažiūri, nu, ten, na. Jo, jo. Taip, ką čia, reik pasigūglint, ką čia rašo, palauk. Kur čia buvau, ta tas alien. Gerai, kad šitą išimą. Kad ir pavyzdžiui, tas žinai. Kriugeris, karoči. Pirma dalis tai man iki dabar susižiūri. Nu, anksčiau atrodo siaubeks, dabar kaip pažiūrėjau, nu, total komedija ten, blėdė. Ai, nu, dėl šito, tai kaip pasakyt, mes biškį jau sugadinti, aš manau. Tėva. Nes, nu, vaikystė buvo vaikystė, bet, nu, dabar taip, tu iš daugumos siaubekų net ir dabartinių dar gali pažvengti. Ir kad dabar, nu, nėra gerų siaubekų, pripažinti. Nu, realiai paskutinis geras siaubeks. Neprisimenu. Ai, va, tasgi. Itas. Ai, bet jisai kaip nenaujas. Bent jau pirma dalis. Jisai nenaujas, jisai yra remake. Ne, nu, tai remakes, bet sakau, kas nors iš naujo dabar padaryta, žinu. Pirmo dalis tai visai pohūt, gan bais. Antra tokia, Ne vieną, ne kitą nemačiau, kažkaip neprisiverčiau šio pasižiūrėti. Sako, kad geras, bet ką žinai. Jį žiūrėti, žinau, apsimauk naktį ir kad būtų geras garsas, kaip nori, žinai. Surroundis koks nors 5-1. Jo, ypač su surround. Vat ką reikės pasidaryti, kambarį pas savo. Žiūrėsim. Pala, kada tu sakai, du neišeina kopą? October 1st? Lik tai rašė. Šių metų, ne? Nu, čia jeigu COVID nesustabės. Jo. A tu matęs tą seną filmą, Dūnės? Matęs. A mini serialą? Gal irgi matęs, bet žinai. Tiek senai, kad žinai. Įdomu, jeigu bus sėkmingas, ar yra planuose tęsti toliau istoriją. Nes čia greičiausiai pirmas Lem, kad aš dabar atsiminčiau, pirmas dvi, trys knygos, man atrodo, čia bus prognozuotas. Na, čia žinai, priklauso, kaip pateiks. Įdomiai tai gal ir bus. Bet žinant, kaip paskutiniai filmai aplamai, visi tai būna šūdas. Jo, būtų gaila, kad sumautų. Nes taip tai žiūri, visi pirmas dvi, tris knygas padaro. Toliau nieks nebedaro. Kaip pavyzdžiui, ne, tas Justice League. Nu, blėt, kiek skirtumą dabar kaip aš žiūri? Tarp ko? Nu, tarp Schneider'e realizo ir ne. Nu, čia niekas sakyti negaliu. Aš manau, tikrai kur dvi su kapeiko valandos, kur keturios valandos reiks pasiūrėti. Tai kad ir supranti, nu, kad ir tie patys epizodai, kiek viskas pakeista ten, nu, sakyčiau, nu, kaip dienai naktis skiriasi filmai. Nu, galima atskirti, kur studijos, kur autoriaus darbas. Tai žinai. Nu. Tai vat, jeigu tu kiem duoti, tai gal ir būtų geri filmo. Jeigu taip, teplep, tai na. Upcoming TV series.
Man atrodo, kartais dūnės nėra anime kažkokia. Bent jau Dūnės Wikipedijoje tai nematau, kad būtų parašyta. Original Series Dūnė 65 metų, Dūnė Messiah. Ai, tai pirmas trys Children of Dūnė. Dvi knygos, Children of Dūnė jau yra kita knyga. Kitas sėdė. Makalynė vienu žodžiu. Aš baigiu susimaišyti. Va dabar pas mane Heretics of Dūnė. Klausau ir Chapter House of Doom buvau pradėjęs, bet sakau, reikia prisiminti. Dėl. Ką čia apie serialą The Sisterhood? Apie Bene Gesserit bus. Was picked up in June. But let us step down and we'll focus on film June sequel. A, tai bent jau rašo, kad planuojamas antra dalis. Nu, tęsinys. Žinai, jie planuoja, kaip ir su tuo, planuoja avatar. Kiek jau metų planuoja? Jo. A tai jo nebuvo pradėję filmuoti avatarą. A tai, Nu, žinai, čia filmuoti klausimas. renderinti, aš nežinau kaip jį pavadinti. Nes ten filmavimui yra sunku pavadinti, aš manau. Koks biudžetas? 165 milijonai. Blet, nėra iš brangesnių filmų, aš sakyčiau, pagal biudžetą. Taip, žiūrim, kad tie avatars tūzin. 22 metais. Tipo. Antrais? Tipo. Ir Bet grosinė jau per metus atrodo čia... kaip huge tick. Okay. Na, sakyk, aš čia į lankas nu. Ne, sakau, tas antra dalis jau kiek kartų nukelt buvo. Kad man atrodo iki šiol nebuvo oficialios net datos paskelbta. O, kelintais pirmas išėjo? Devintais, ne? Ir jis tipo planavo 14 metais išleisti. Paskui liktais 17. Jeigu neklystu, dabar planuoja 22. Taip kad jam nelabai ten sekasi, žiūrėk. Kaip sens filmas. Ne? Taip, sam. Bet kaip tau pačiam, Dūne? Ta Dūne nusišneku. Ai, skaitau dabar avataras. Nu, ką žinau? Visai pochus išžiūrėjai, aišku. Labai priminė ten su indėnais istorija kažkokia. Jo. Nu tai visa indėnų istorija. Atvarė baltaskūriai. Sumąstė, mums reikia šitos žemės, mums kažkokių resursų iš ten reikia, nu vietinius gyventojus davai naikinti. Tik tai baltiesiam kaip ir pavyko, čia na jiem nepavyko. Granai jie buvo irgi, sako, granai filmas panašiai irgi istorija, kad tipo baltasis bandė irgi įsimylinti indėną tą. Ten irgi įsimylėję bla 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 tuos. Tai buvo viena istorija apie moterį, kur tarp indėnų, blem, ar užaugo, nu vienu žodžiu, praleido didžiąją dalį savo gyvenimo, įsitrynė ten tarp jų ir vienu žodžiu ją bandė į civilizaciją sugrąžinti, čia tikra istorija, kad bandė ją į civilizaciją sugrąžinti, bet jai neprilipo, jin ten ir vaiką, man atrodo, turėjo. Čia reiktų pasiskaityti, yra knyga parašyta apie tai. Sako, tas filmas nebuvo ten kažkas, o tik tas tiek, kad buvo, žinai, tas toks žingsnis į grafikos, tą 3D grafikos labai jau didelis žingsnis. Dabar kaip pasižiūrite, žinai, kiekvienas filmas jau kepamas. Perdėtai labai, nu avataras, aš nieko nesakau, bet dabar visur kaip prišikta ant kiekvieno kampo tos CGI, jau net, Nu, kaip mat, pasakyti, pigiausias padaryt. kad jinai dar būtų gera, kad daug kur jinai, nu, Nu, būn. vos nesailino Tai kad, jį. žinai, kartais asyliums geriau padaro. Tai vat būtent,
Nu, aišku, aš paskutinių jų darbų nemačiau, gal iš vis ten aфиgenai dabar jie. Ne, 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 kartais būna. Jo, jo. Aštuongalvis ryklys ir taip toliau. Aštuongalvis ryklys tornadas. Jo, panai. Šarknado chujada. Šarknado versus Octopus Shark, ar kaip ten, plem, aš neatsimu. Octa Shark. Tipo, da vieną Jumanji dalį dar. Jo, jo, jo. Daugiau personažų. Tik tai jau taip išsemta jau. Kodėl išsemta? Kiek filmų? Vienas filmas, serialas, nu tas multikas buvo. Ir va dabar filmas nesenai, tas su, nu kaip nesenai, praeitais metais, ar užpraeitais su tuo, su Roku išėjo. Dabar bus Jumanji ketvirtą dalį, tai ką? Keturiem tai? Nu, taip. Nu, tai sako, kad biški, urvi kartais. Film series. Nu, nesurodo, nu Viljamsu. Tai čia to, ne, ne. Welcome to the jungle. Čia tas paskutinis, tas pirmas buvo, ne? Mm, paskui next level. Aha. Next level netaip jau ir senai išėjo. Nu, tai sakau. Tai va dabar žad ketvirtą dalį. Kokį dar ketvirtą? Ar čia įsiskaito tą seną su Robinu Williamsu kaip pirmą dalį? Tai įsiskaito, aišku. Aišku. Aš nespėjau tokių dalykų sėkti. Būtų gyvas Robinas Williamsas, galėtų kažką suburti, kad dar susitiktų, žinai. Ne. Galėtų, būtų nebūjus drns. Nu, pats suprant. Negana to, kad Parkinsonas prie to pačio depresija jam, nes Parkinsono dažnai seka ir depresija su amžium. Plius alkoholikas, kiek įmanoma buvęs alkoholikas, narkomanas, kas be ko. Bet buvo komedijos genijus. Taip. Viskas turi savo kainą. Vienoj vietoj yra kažkur pridėta, kažkur atimta, tai žinai, taip ir gaunasi, kad dėja visuose galuose neišeina tvarkingai būti. Taip, sykvų. No. Tik tai suprant, kažkaip, nu, dar neskam, nu, blėt, atims savo gyvybę, kažkam kažkam kažko įrodysiu, vadinasi, ne? Nepamiršk to dalyko, kad dar su tuo visu reikalu, kad nemažai tų antidepresantų, tų pačių vaistų turi perspėjimą, tokį šalutinis poveikis, galimas polinkis į savižudybę. Na, bet tai sako, tas smegenys kažkaip durnai veikia, aš nelabai suprantu. Tipo. Pas tokius žmonės, kaip sakyti, hormoninis disbalansas, fermentų disbalansas, smegenys biškiai kitaip veikia, dėl to tokios nesąmonės vyksta. Depresija čia nes šiaip sau, kad man šiandien bloga nuotaika, yra žmonės, kur ta tikra vadinama depresija, kur tiesiog smegenys netaip veikia, kaip pas kitus žmonės. Mm. Kažkur laideliai netaip sujungti. Biškis susitrumpin. Jo, kad ir kaip žiauru. Tai pažiūrėk, kiek žmonių nusižudo. Prasme, atrodo, karjeros čia pažiūrėk, kiek mūsų, iš mūsų komikų kiek ten. Robinas Williamsas, tas pats gi Šapranauskas, pažiūrėk. Na, tai gyva, jo, jo. Šapranauskas gi nusižudė. Nu. Irgi gi tas pats, gi, kiek sakė, yra alkoholizmas, narkotikai. Lygiai tas pats. Man atrodo, daugiausiai alkoholizmas jį priveda. Aš manyčiau ir tas, kad galveliai negerai. Tai žinai, kaip pastoviai žinai, smegenys alkoholis plaukiai, kitą dieną pachmilkai ir gaunais tas. Gali būt, bet aš sakau, aš tikrai neatmesiu to ir, kaip sakyt, mental to.
Alkoholis taip, alkoholis, bet ne vien alkoholis. Alkoholis, aš manyčiau, kaip katalizatorius nebent suveikia. Tai taip. Yra polinkis į kažką. A, juo labiau žinai, dar užsieny kaip užsieny. Pas mumgi čia nedaug tu dėvi pasakys, kad tau kažkaip su galva kažkas negera, toj žmonės, oi, tai čia nesąmonė, čia tau tiesiog nuotaikos, dar kažkas pamaesini. Bet yra tokių žmonių, kur dėja ne pamaesas, o tiesiog galva netaip veikia. Nori, nenori. Čia jau kaip pasakyti, kodėl tau bloga nuotaika? Man nėra bloga nuotaika, man depresija. O čia, kaip sakant, kai ateina koks 15 metys, man depresija. Tai, kaip sakant, nu, pas mums toks kaip Lietuvoj mentalitetas biškiai. Koks vienas iš kokių 20 žmonių gal tik tai yra diagnozuotas aplamai, kad turi. Nu, oficialiai diagnozuotas, kad turi kažkokių problemų su psichika. Kitas dalykas, nu, čia aišku, normaliai reiktų pasidomėti statistiką, bet negana to dar kaip pas mum ir visuomeniai tai reaguoja, tai dar ir kaip medicina reaguoja. Negana to, kad šiaip konsultacija pas kokį psichologą nenueisi, nes pinigų nėra. Kuris šiaip su paklausės į viską. Jo. Arba atsigulsi, paguldysi į tą į ligoninę, tai vaistais prišers tiesiog kaip daržovė bus. Ir viskas. Tai ką aš žinau. Taip, ką čia da iš mūvių pažiūrėti. Aš ir galvoju, kažkaip nušokam, bet pokrūkai, būna vis. Jo, nu, leidžiam plaukti, kur mintis nuveda. Taip, iki pilnos laimės aš dabar žiūriu, šitie metam te trūktų, kad Michaelas Bayus grįžtų ir paskelbtų, sakytų, dar vieną transformerių dalį kepsim. Gali pasakyti, jeigu būtų neišleidę Bumblebee'ą, aha, tai būtų gal ir normaliai. Kažkaip pastebėjau pagavus tuos rodiklius ir tai labai numažė šitą seriją. Sakai. Nu, matosi pagavus statistikas. Tai kad nieks gal jų nebesitikėja, nes bejaus tie filmai, jie kaip ir tarpusavį susiję, bet jie nekuja tarpusavį nesusiję. Tai, žinai, visi jau buvo pripratę prie ateit pasižiūrėti, kaip dubasinas, sprogimai ir taip toliau. Pistišėja Bumblebee, tai ten beveik 90% filmo niekas nevyksta. Jo. Niekas. Gražins bus koks rebūtis. Kaip mėgsta rebūtint viską. Nu, tai ten skaitėsi kaip ir rebūtas softas. Tas Bumblebee. Nu, tai dar kartą rebūtins. Žinai, kai būna rebūtis už rebūtą, dar rebūtis. Spider-Man'ą 3 kartus rebūtina, ar remake'iną, aš neskiriu šitų dviejų. Rebūt. Čia per Jay and Silent Bob paskutinę dalį. Bandė aiškinti, aš taip ir nesupratau, ko jie skiriasi. Rebūtai. Va, matai. Iron Man 4 bus, Rise of Morgan Stark. Dukra bus. Žiūrėsim kaip ten. Kai to Iron Man's vien prilypa pagu tą aktorį. Jo. Dabar kaip realiai pasižiūrėjus, ką nors kitą aktorį įdėkite į ją rolę. Nu kažkaip nelabai. Jisai su Iron Man'u atgaivino savo karjerą. Nu nieko. Nu. Aktorius vaidinęs Payday the Dentist gal bus naujas Lex Luthor? Ai, ne. Čia šiaip spekuliacijos Twitter'yje. Man reikia nustoti pirmą nuotrauką žiūrėti. Vat įdomu, kaip ten Superman bus dabar. Nes pasižiūrėk, tas... Ai, nu tada nematysite. Bet esmė, kad Justice languotas, kai baigėsi. Justice League. Tai ten... Angliškai. Justice League. Nu. Nesvarbu, davai. Sakyk.
Tai karoči, kaip baigėsi, matas, kad sequels tikrai bus. Pagal Aha. tai, kaip baigėsi. Nu O tai dabar su tuo aktoriu tai nežinau. studija gi, blėt. Tikėjosi, kad jiem paeis su ta senaja Justice League. Ne, čia buvo puikus įrodymas Justice League ir man atrodo tas Sonikas senas, nu tas filmas, buvo puikus įrodymas, kad studijos nichuja nenusimano, ko žmonės nori. Tai Pažiūrėk, Sonika iš pradžių tą CGI, kai paleido, koks vis nepatinka. nesuniks, tai kuis suprasi, kas buvo. Būtent, o tą naują, kai paleido, blėt, kokia reakcija buvo, tamgi trailerį, viską, kai pakeitė, ir paklausė, ir baimė pakeitė, ir ką, sulaukė pasisekimo filmas. Viskas buvo zaibys. Negana to, kad sulaukė pasisekimo ir dėl to, kad jiem prilipo tas Sonikas, juo labiau, kad studija paklausė, dar ir tas plius padarė, kad studija paklausė žmonių ir perdarė tą CGI modelį. Tai jo, bet tai vadin ir žiūrint tą Justice League, tą pirmą releasą, kad ten gal jokia žymus buvo, kad būtų sequels. Kažkaip pasibaigė, aš šitas grinai, nu, vėl tas, nu, pagrindinis priešas, vis dar Doomsday. gyvas lygis. Nu. Ne Doomsday, palauk, ten. Šiaip originaliai to istorijoje pagrindinis priešas turėjo būti tas gimolis. For fuck's sake, kaip jisai. Esmė nespoilins, bet tau reikia peržiūrėti tą filmą, Man pamatysi. nespoilins, aš žinau, kas ten pagal idėją turėjo būti, nes aš tą animacinį visą peržiūrėjęs Justice League, kur buvo su to, ta pati visa istorija tenai, tose animacinėse. Nes va, pirmam release tai blogietis iš karto rodo blogietis, žinai, nu ten Jo. tos kubus pameta, o va šitam remake, tipo, nu tam release. Tai ten grinai tas plikšis pameta tos kubus. O tas su ragais, tai čia ją pakaliks, tik tai surado. Tai ta Tas. visa ir esmė turėjo būti, turėjo, Nu. nu, pagal komiksus, pagal serialus. Kai tik man pabaigus, jis ten bando jį iškviesti iš žemę ir ten susišyšyk, bet jis vis tiek atvyks iš žemę, nu tai va iš kartas sequels gaunasi. O pirmam realiai Dark tai išvis Seed, nebuvo tokia daikta, kad va žinai. prisiminiau, atsiprašau, kad aš taip, kol neužmiršau. Dark Seed. Nu, aš irgi ant liežuvio gauti. Taip. Va tas va yra pagrindinis blogiukas, jisai siuntė tuos tipo. Parademons su tuo. Steppenwolf. Nors iš vis galėtų Steppenwolfo net nekišti tenai. Man bent jau taip atrodo. Ir kad ir su tais personažo arkom atskirom, tas pats Kiborga tą padarė. Arka ten iš viso absurdo. Nu, aš kai nematysiu, aišku, tą naują releasą. Pagal tą seną, nu ten be ryšio tas buvo visa origin story kai kurių personažų padaryta. Tai dabar normaliai. Jo, mačiau, kad atsiliepimai tikrai geri. Sakau, reikia pasižiūrėti, bet tos 4 valandos. Niekas kaip nors. Išsidalingi, dalimi viskas. Jo, kaip serialas sau mini pasižiūrėti. Po valandą, po pusantros. Kaip pažiūri dabar internete, tas senas prieš kaip atrodo ir tas perkurtas atrodo ant pizdės. Skirtumas ryškus, aš mačiau nuotraukas. Kad ten ne tik ryškas, bet nu ten aš nežinau, kas tai sugalvoja tokį. Atrodo kaip nežinau, kas be bendžiuks. Kas? Studija. Studija supiso visą filmą. Visą seriją filmų. O aš dar prisiminiau, kad buvo kadaise, va dabar kaip tik užtaikiau ant video, kur Power Rangerių tą pagrindinę dainą atlieka. Prisiminiau, kad dar buvo toks filmas niekam nerūpėjęs. Power Rangerių. Toks niekaip neįstrigęs. Tik pažiūrėjai, belė tik tai pažiūrėti.
sielą. Kad iš vis jie čia, blem, jau sukurtas istorijas, bandai filmus padaryti. Nu, jį pažiūrėk, palyginti, darinius dėjau. Nu, taip, taip. Kaip tau atrodo? Tai jisai filme taip ir atrodė, ne? Nu, ble, tikrai geriau atrodo. Tai kad ne tik geriau, bet, nu, atrodo, kaip, žinai, prieš rimtą, tas tik atrodo, tai kaip, žinai, iš Narnijos koks nors. Vo, man ir ta pati pirmą kartą idėja buvo. Tiek, reikia paieškoti, kaip komiksuose jis atrodo. Kas? Komiksuose, kaip jisai atrodo. Labai skūstis negali. Na, aš sakyčiau, minusas tas, kad bandyta labai CGI, nes komiksuose jisai toks kaip žmogus vaizduojamas tiesiog. Nu, ta prasme, kostiumas ir taip toliau. Ne, nu, dėl to tai jau, bet tai žiūrės, pagu taip, tai ką aš žinau. Nu, ta pirma versija, tai, nu, nakui, tikrai taip. Nu, palauk. Nusiusiu aš tau nuotrauką. Aišku, žiūrint, žinai, į pirmą nuotrauką, tai tas žmogaus veidą, žinai, normaliai matai. Jo, bet čia kažkoks aktorė veids, o čia tai jau žiūrint, jau nebesimata. Čia jau ir patį Dark Seidą labiau panašu. O. Čia aš tiesiog, nu... Čia blėt, linkamai. Čia grinai Google. Te, aš mačiau, nu. Kaip tik ir žiūrinėjau. Kaip grinai komiksus jisai atrodo. Bent jau naujesniuose komiksuose. Tai vieną dalyką nesupratau. Prie ko šitam Supermenui tą juodą aprangą užsidėjęs? Čia ta prasme filme jisai jau buvo, ne? Nu. Pasižiūrėsiu, gal pasakys, šiaip juoda apranga buvo jo pasikeitimas, nu kaip sakyti, blogą pusę. Nu, tai aš irgi galvau, bet tai... Jis kaip atsipeikė, jis iš viso aprangos nebuvo, neturėjo net. Tai jis tada susimąstė užsidėjo tą aprangą, bet užsidėjo juodą būtinai. Ai, tai gal pagal filmą čia buvo grinai originali Kryptono kažkokia apranga, nu iš jo planetos? Nu, nebent. Nes kaip ir simbolis tas pats, nes ten kaip... Nes ir realiai suprant, kaip jis ten rodo, įeina į laivą, tai ten tu atsidaras, jų spintų, ten tų kostiumų, tai jojojoj, visokių versijų, bet visi įsirenk, bet ten juoda. Ai, ten visokių spalvų, nu pasižiūrėsiu ten, gal, gali būti, kad jeigu tam grinai iš Kryptono tam laivę, tai ten grinai gali būti iš jų, ne kažkoks specifinis. Nes taip, tai tengi kiek yra įvairių... Nu šiaip tik, jo, kaip rodė, pirmas Supermeną, liktai man atrodo, jie tėvus ir buvo su juoda, ne? Ai, jo, mano, ne su juoda, toks keistas kostiumas. Nu toks tamsus buvo, man atrodo, ar maišu. Tuoj, palaupai, paguglinsiu. Ne, ten iš vis kažkoks, nu tamsus, bet tai... Jis ten iš viso plošių kažkokį. Jo. Čia na, jis su tokiu kaip paltu, ne paltu. Garsi šitą po paltu matas mėlins pas jį. A, jo, pirmą įgi ką Džiorelo vaidino Marlonas Brando. Va, aš tau iš YouTube'ės įmetu nuorodą. Tai aš mačiau. Matėjai? Ką žinau, paprastas toks, nu, kai kur gal simbolių, ai, po marškiniais ne raudona, bet simbolis tas pats Supermeno. Matas lenda iš po to ploščiaus. O čia tai granai juodas buvo. Aš nuotraukas irgi mačiau. Sap, pasižiūrėsiu, sunku pasakyti. Gal dar integruos tą pačią istoriją, gal kada nors sulauksim tą Reign of Superman. Nes tai pačiai visatai priklauso. Tam pačiam paradoksui priklauso. Vienu žodžiu, daug istorijų galia tik tai darytų jie normaliai. Režisierių savo klausytų. Rašytų. Tai kad matai. Jie nori, kad būtų greitai. Trumpai, greitai, pigiai. Jo. Bet gaunasi šūdas.
Tai va, sakau, dabar įdomu. Jeigu supermins nebe tas bus, tai vėlgi šūdas. Nu, tai tą patį apie Hugh Jackmaną sakė, kad Wolverine'ų nebebus, bet liktais jau... Man atrodo, kažkur mačiau oficialų pasisakymą, kad Hugh Jackmanas dar bent jau vienam Wolverine'o filmui grįš. Kad dabar rodė tą konferenciją Marvel, tai jis neturėtų būti. A, ne. Nu, nes gaunas, kad ten... Kaip čia pasakys? Vos nerebūtis tą X-Men, kad į tą pačią universą sakyšti. Su tais visais Avengeriniais. Ai, skirtingos X-Menigi tam priklausė, Sony. Nu. O dabar viską į vieną kiš. Nu, tai jie prognozavo, tiksliau, visi tikėjo, ai, va, jo. Dėl Supermeno, gi nori Michael B. Jordan įkišti Supermeną. Iš pradžių buvo kalba, kad juodaodį kokį nors įkišti Supermeną, kažkada buvo kalba, kad Michael B. Jordan. Tamgi, žinai gal tą aktą. Žaisim. Kad kažkaip tai nelabai jis man derinasi. Supranti, čia kame bėda, čia labai į tą. Jeigu žinai, kas per daiktas yra Social Justice. Tai žinai. Va šitą va visą labai dabar bando akcentuoti vos ne kas antram filme. Tai čia, kad tas rasinės mažumas kišti ir taip toliau. Bet supranti, tas jau gaunasi kimšimas. Kad jau ir per tuos serialus pažiūrėktas kišimas, Superwoman. Bliet, na, pats serialus, nu, šūds, bet jis vis dar datoms. Superwoman, palauk. Supergirl ar Superwoman. Serialus, nu. Žinau, kad Batwoman ar Batgirl buvo daromas serialas, po to pasikeitė aktorė, nes iš pradžių vaidino tą aktorę, kur John Wick trečiam vaidino. Supergirl. Ja, antram, atsiprašau. Ne, Supermeno nemačiau to super... Nu, vien žodžiu, akcentuoja labai tą Social Justice... Tai įsijunk į Google'ą, pamatysi, kaip jau atrodo. Gerol. Blandinė taip. Man atrodo, esu matęs toj. Čia serialė, ne? Jo, serial. Sako, tas serialas tik yra total šūdus. Bet jį vis dar leidžiu. Ta dar yra nufilmuota, nu vien žodžiu. Čia iš tos pačios serijos, kur ir Batwoman. Tai čia iš tos pačios serijos ir su Flash būn kartais parodo, ir su tuo... Kaip tas, blėt? Arrow, va. Arrow, paskui das kažkokies yra ten iš tos serijos. Tai visus ten jungia į tą pačią visatą. Galėjo dar kokį Konstantiną, bet man atrodo, Konstantino serialą nutraukė. Galima. Vienu žodžiu, galėtų vėl atnaujinti Punisher, va kur geras serialas buvo, pagal komiksus. Palėti jau beveik pirm, kaip čia mes taip. Užsišnekėjom.